mes esam tokie, kad mums reikia dviejų dalykų, kad nueit kažkur. Tai pirmas dalykas iš tikrųjų norėti, tai yra turėti vidinės energijos. Nu, sakykite, dabar sveriu 150 kg. Valgo, kaifuoju, nu skanus, tai maistas, kaifuoju. Nu, jaučiuosi prastai, bet ir sako, atsikratyk kilogramų, o kam? Nu, tai tu ten būsi sveikas, atdėliau, bet tai nemotyvuoja. Vaškas, mes visi turime surasti tokią iš tikrųjų dėl ko. Nes, nu, tarkim, nu mes pilvuką. Ai, nu kam, pilvuką mes dėl pilvuko nesinori. Bet aš gausiu kažką už tai, nu, sakykime, gausiu ten 10 tūkstančių eurų. Kitam ar tai irgi nemotyvuos. Bet sakysiu, 10 tūkstančių galėsiu kažką padaryti, nežinau, ten nupirkti, įsigyti mašiną, noriu. Ir nu mes žmogus. Tai yra, jūs turit visi rasti, net kad turit. Jūs kitaip net nejudate į priekį. Tas tikslas jis visada yra, mes tik ne visada jį suprantam ir suvokiam. Todėl žmogui sunku atsikratyti įdų, nustoti tinginiauti, nes jis nesupranta. Tai man dabar stengtis netinginiauti tam, kad netinginiauti. Todėl visada atraskite, kaip stikite gyrį, visada yra tokios motyvacijos, tos tikri tikslai, kurie sakys viskas. Taip, dabar jau tęstis nebegali ir aš eisiu į priekį. Antras dalykas, tai yra reikia profesionalo šalia, tai yra reikia žmogaus, kuris tai žino, kaip tai padaryti, net nepraėjo, čia reikia metodologo, reikia trenerio, turit atrasti, surasti tą tikslą, dėl kurio verta stengtis, kad jūs pradėtume daryti tai, ko jūs niekada nedarėt, arba nenori daryti, vis tiek yra motyvacija, ta vidinė, slypi, dėl ko, ir tada jūs nereikės pastangų, tiesiog jūs sakysit, nu kaip, aš negaliu kitaip. Ir antras, reikia surasti profesionalą, trenerį, meistrą, guru, kažką tokį, kuris sakys, daryk taip ir taip ir taip ir taip ir taip. Viskas.